tikrai puikios emocijos po rungtynių, aišku, visų pirma, nes pergalę pasiėmėm, kaip tarkim, pusfinalį, rytoj finalas, tai tikrai smagu, nudžiuginom fanus po tiek laiko ir tikimės jų rytoj dar daugiau emocijos puikios, ką galiu pasakyti, gera pergalė, yra taisytinų dalykų, bet viskas palaipsniui. Tai skirtumas jautėsi prieš tai draugiškos rungtynės prieš LKL komandas, dabar pirmas rungtynės prieš Eurolygos komandą jautėsi? Didelis skirtumas? Šiaip faktas jautėsi, bet nežinau, mes irgi su kiekvienom rungtynėm tobulėjom kaip komanda, kaip kolektyvas, tai aišku, LKL'as ir Eurolyga visai kitas lygis, bet manau, tas namų sienos, jau pagaliau tie fanai mūsiškiai, tai nežinau, pridėjo to tokio, nežinau, stimulo papildomo, tai jautėsi tas skirtumas, bet negalėčiau pasakyti, kad jau labai labai žymiai kažkas pasikeitė nuo praeitų rungtynių. Pats užsiminėjai beveik po pusės metų pertraukos žaidėt prieš fanus, kaip pats jauteisi? Na, tikrai buvo smagu išbėgti apšilimą, kai matai, kad visi ploja, palaiko, atsistoja, skanduoja, tai žiauriai smagu, buvom primiršę tokį dalyką, nežinau, kovo mėnesį paskutinis rungtynės turėjom čia namie, tai labai smagu ir, kaip ir sakiau, laukiam rytoj dar didesnio palaikymo. Rytoj finalas draugiško turnyro prieš Milano ekipą, kuri yra atsinaujinusi ir tikriausiai galbūt sustiprėjusi. Kaip pats vertini tą komandą? Nežinau, man popieriaus tai labai labai stipri komanda atrodo, neturi jokių spragų. Tikrai per vasarą gerus komplektacijos darbus padarė. Bet nežinau, kokios jų stiprybės. Kažką girdėjau, kad jie labai labai keičiasi gynyboje, viską keičia nuo žaidėjo iki centro, tai va, dėl šito reiks apgalvoti viską. Treneriai, manau, jau patys viską apsitars, kaip ką daryti, nes prieš tokią gynybą nelabai esam žaidę prieš sezoninėse rungtynėse. Tai va, tai manau, tas ir laukia. O šiaip tai prieš tokią komandą tiesiog mums reikia būti geriausia savo versija. Sio Kubaitė.